žmonės, nu, ta prasme, priešiškai nusiteikę. Aš manau, kad mes turime jau nutraukti transliaciją, nes į mus tiesiog skrieja... Pinigų krūva. Pirmiausia, kad pinigai, pinigai skrieja. Tai o 50 eurų iš tikrųjų galit kas nors pasimti angulį, bet... Ačiū labai visiems, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Kaip manote, gynyba yra aktuali ne tik verslui, bet ir apskritai Lietuvai. Čia į mus buvo paleisti tokie komentarai, kad mes esame Amerikos agentai ir panašiai. Kur aš tai girdėjau? Kur aš tai girdėjau? Aš tai girdėjau Kremliaus portaluose. Ačiū visiems, kas žiūrė mus ir pratęsime, kai bus saugiau.